Ir toliau verda diskusijos dėl nekilnojamojo turto mokesčio. Pagal vyriausybės pateiktą siūlymą, vidutinis mokestis būtų apie 16 eurų per metus, tačiau net ir tokią sumą mokėti nusiteikia ne visi. Daug. Pensininkam, pavyzdžiui, ir kuri gauna mažas algas, kiekvienas centas yra brangus. Mokesčiai turi tendenciją paskui augti. Ateis kita politikų karta. Pasikeis galbūt ir ekonominė situacija, nu tai gal padidinam, gal poreikiai atsirado papildomi. Tai va šitaip visi mokesčiai išaugo. Nedaug ir mes dabar mokom irgi už savo turtą. Nėra didelė suma, pensija normali, nesiskundžiam gyvenimu. Dar daugiau nepasitenkinimo sukėlė Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininko Mindaugo Lingės siūloma 4% tarifų riba. Tarifus nustatytų pačios savivaldybės. Girdėdami ir tai tą tokį ir lūkestį iš visuomenės ir tam tikro nerimo, tai svarstome na, dar padiferencijuoti, kokie tarifai galėtų būti taikomi gyvenamajam būstui, komerciniai veiklai ir be abejo tiems tokiems karštutiniams aplistiems atvejams. Dėl mokesčio nesutariama ir valdančiojoje koalicijoje. Laisvės partija nepritarė visuotiniam mokesčiui. Vytautas Mitalas teigia, kad mokestinė našta būtų permesta viduriniai klasiai. Tai yra neteisinga, nes gyvename tokiu laiku, kada viena vertus yra būsto paskolų palūkanos labai aukštos. Gali tikrai susidaryti situacija, kai tai panašės į 13 būsto paskolos įmoką metinę, o ne į tas mažas sumas, kuriomis čia kažkas tai operuoja. Nekilnojamojo turto mokestis Lietuvoje šiuo metu taikomas daugiau nei 30 tūkstančių žmonių, kurių būsto vertė siekia 150 tūkstančių eurų. Į biudžetą surenkama vos 0,3% BVP, palyginti kitose Europos Sąjungos šalyse šis skaičius viršyje procentą. Nekilnojamo turto vystytojai tie patys sutinka, kad mokestis turėtų būti visuotinis. Visgi diskusija dėl to mokesčio, sakykim, yra truputėlį išblaškyta. Valdančiosios koalicijos nariai Laisvės frakcijai Seime siūlant neapmokestinti žmonių pagrindinio būsto, konservatorius Mindaugas Lingė įspėja, kad tokia tvarka būtų naudinga brangaus turto savininkams. Atleidus visus pirmo būsto mokėtojus, na tai praktiškai tai tikrai menktų ir surinkimo galimybės iš tokio mokesčio. Pirmiausia, tai būtų net ir atleisti to prabangaus būsto savininkai, kurie dabar moka mokestį ir kurie na, gyvena tuose brangiuose namuose didelės kvadratūros ir na, tas mokestis yra renkamas ir dabar, tai jiems būtų teikta dovanėlė, kad jiems nereiktų ir tokio mokesčio mokėti. Dabar iš nekilnojamo turto gyvenamajam būstui yra surenkama 12 milijonų eurų. Kitąmet yra planuojama surinkti 14. Jeigu būtų įvestas naujas mokestis ir visiems būtų numatyti minimalūs tarifai 0,05, mokesčių mokėtojų būtų daug kartų daugiau, bet būtų surinkta trečdaliu mažiau. Būtų surinkta 9,5 milijono eurų. Nekilnojamojo turto ekspertas abejoja, ar protinga leisti savivaldybėms pačioms taikyti tarifus. Istoriškai su to mokesčiu, kurį mes šiandien turime, mes turime ir teismų sprendimų, kai tarifai, kuriuos savivaldybės nustatė, arba kriterijai, pagal kuriuos jie buvo diferencijuoti, na, nebuvo pasirinkti idealiai, sakykim taip, ir tie sprendimai buvo pripažinti neteisėtais. Įstatymas įsigaliotų nuo 2025 metų, tačiau balsavimas dėl jo nukeltas. Abejojama, ar mokestis sulauks palaikymo Seime dar šiais metais. Reporterė Gintarė Kvaliauskaitė, Vilnius.